Ibseną, mūsų atvyksta svečiai iš Ukrainos. Pasveikinkite Bolotą! Grybo tokia Margarita Skaženyk. Iš Kyvo, iš mūsų sesės Ukrainos. Ir jie pristatys tradiciją, kuri vadinasi taip. Dnipro regiono kazokų dainos. Prieš 3 metus ši tradicija buvo įtraukta į nematerialaus kultūros paveldo, kuriam reikalinga neatidėliotina apsauga sąrašą. Kodėl? Labai nesunku suprasti, nes vis mažėja pateikėjų, tų žmonių, kurie turi būti išsaugoję senąją tradiciją ir galėtų ją gyvą perteikti tiems, kurie galėtų ją užsirašyti ir išmokti, kad ji niekur nepradingtų. Kazokų dainas dainuoja Dnipro regiono bendruomenėse ir jose yra pasakojama apie karo išgyvenimus ir asmeninius kazokų karių santykius. Kazokai buvo pasienio kariai, saugoja Ukrainos žemės nuo svetimų įsibrovelių 16 ir 18 amžiuje, iki kol ta siena, ta paribys buvo ir kariuomenė taip pat panaikinta, išardyta. O šie bebaimiai gynėjai ir jų dramatiški likimai bei mirtis yra apdainuojami folklore. Ir šiuo ypatingai sudėtingu Ukrainai metu, jau 5 metus išgyvenančiai karą, šios dainos įgavo visiškai naują prasmę. Apie tai pasakojo ir Volodar atlikėjai. Taigi žinokime, kad klausydamiesi jų, mes susijungiame su jų išgyvenamu skausmu, patiriant ukrainiečių karių žūtį. Ir klausysimės, kaip tai jaučiasi, kada galima papasakoti apie savo jausmą per polifoninį dainavimą. So we'll hear the tradition of the Cossack songs of Dnipropetrovsk region, which was the tradition inscribed in 3 years ago on the list of intangible cultural heritage in need of urgent safeguarding. And there's getting less and less people who know the tradition. So we're really happy to have the chance of seeing young people singing on the stage about the tragic destinies of the warriors. And in this special moment of Ukraine, who is experiencing a long period of war in the last 5 years, these songs, they have a new meaning. So we join in our hearts as you sing, thinking about the warriors.